Linkėjimai iš vaivorykštės šalies Tenerifės. Šiandien noriu įsitikinti, ar tiesa, ką sako apie Mazda MX-5. Ar tai tikrai pats smagiausias vairavimo automobilis. Man tiesiai į galvą šviečia vaivorykštė. Oras puikus, keliai vingiuoti. Va, pirmiausia, automobilis be stogo. Kas viduj? Viduj viskas, ko reikia, nieko per daug. Šitą bėgą svirtis kažkas nerealaus. Džiaugsmas, kai laukia plus 23, plus 25, kai tokie keliukai, tai čia yra tikras džiaugsmo automobilis. Ką jaunimas pasakys apie šitą mašinėlę? Faina, įdomi. Gerai, kad neturi stogo, pliusas tokioj šaly. Štai kas patinka paaugliams, gerai, kad neturi stogo. Dėl to, kad jeigu turėtų, tai būtų nieko įdomu, tiesiog važiuoja ir viskas, o dabar pramoga kažkokia. Tikra pramoga. Man visą laiką noris tą bėgių rankeną laikyti. Labai maloni rankenėlė, oda apsiūta. Toks kaip golfo kamuoliukas. Aš nežaidžiu golfo, bet jeigu golfo žaisčiau, tai man atrodo būtų dar maloniau. Lasimatis, man atrodo. Jo, bet forma tokia. Ketvirtų bėgių bandau iki galo. Bet tas, aš labai seniai nepatyriau to jausmo, nuo Žigulių laikų. Kai tu nori pagreitėti, spaudi gazo pedalą ir jis jau atsiremia į grindis, tu jauti grindis, o automobilis dar negreitėja. Nemanau, bet čia pliusas. Per šitą pusdienį, kiek važinėjau, aš jau tiek kartų buvau atrėmęs dešinę koją į grindis, kad nesuskaičiuosi. Gal čia aš ją turiu visą laiką aukštesnėm apsukom laikyti, nes čia kaip pas Porsche, čia iki 8000 beveik gali spausti. Man aukščiau 4 jau tas varikliukas taip žviegia, kad kažkaip nebesinori daugiau spausti. Čia girdi, 4,5, 5000, o galima iki 8, 5,5 Tai negi taip sai važiuoti reikia. Ok, gal tikrai taip reikia važiuoti. O žinai, gal aš išmoksiu važiuoti, va. Jeigu virš 4000 apsukų, čia gyvas automobilis tikrai. Gal dar daugiau. Va, prašau, nepraleidau nei 2 valandų su automobiliu ir išmokstu įvairuoti. Turi visą laiką laikyti apie 5000. Greita mašina atrodo. Iš karto atrodo greitesnė, ne? Jaučiasi. Nežinau, gal aš jaučiu biškį tepalo kvapą, ar nejauti, kaip paspaudžiu taip? Jo. Taip, žiūrėk, net jaunimas jaučiam tepaliuko kvapą, o automobilis yra nuvažiavęs 3500 km pagal spidometrą. Tai yra, naujas, sakykime, ja? Bet jeigu nuo 5000 apsukimų jaučiam svylančios alyvos kvapą, tai kas būtų, jeigu mes ilgiau pavažinėtumėm taip virš 5, virš 6, virš 7? Nežinau, aš kažko čia nesuprantu. Vėl, 4 bėgis, aš gazas dugnas, tiesioginė prasme, viskas, mano koja, pedalas siekia grindis ir 4000 apsukų. Tik dabar 4,5. Kažkaip tai nežinau. Bet keliukas nerealus, va. Jeigu norėsite smagiai pasivažinėti, rekomenduoju į Teidės ugnikalnį. Beje, vien balti automobiliai. Nieks nenori juodą tokia. Nieks nenori juodą, ja. Nes juoda traukia karštį. Man atrodo, kad mes jį tiesiog pjaunam, bet tachometras rodo, kad mes tai išnaudojam tik pusę apsukų potencialo. Suges vidury kelio. Jeigu suges vidury kelio, tai bent jau būsim nufilmavę sugedimą. Bandom lenkti, ar užteks mūsų. Ar užteks? Iki 7000 buvau pakėlęs apsukų. Gerai, bandom mes smaukti šitą automobilį. Tas stebas gavas toks stiprus dabar jau. Matai. Beje, tokiu režimu važiuojant, čia 6 bėgio niekada nejungsi. 4 maksimum. Maksimum 4 bėgis, greitis 80 įkalnė. Tada būna pagreitis. Atsiprašau, 4 per aukštas, o 3 bėgis 4000 apsukų, 80 km/h greitis. Dabar reaguoja akceleratorių, dabar pagreitis būna. Nieko, įprasiu, jau baigia įprasti.
Beje, vėjas smarkiai nepučia, aš vis galvoju, ar kepurės nenupus. Bet prašau, važiuojam ant 100. Klausimas, kokiu greičiu važiuojant galima uždaryti stogą. Greitis tinka, bet koks tik reikia įgūdžių. Pavyko. Ant 80, jeigu ką. Lygiai tą patį galima padaryti atvirkščiai. Jeigu važiuoji ant 80, tau pasidarė labai karšta, labai klaustrofobiška. Va, imi dešinę ranką. Stogas susidarė. Štai, biškį norėjom parodyti to kelio gražumą. Va, tikras roadsterinis kelias. O, kaip malonu bėgius mėtyti. Tai va, jeigu pradžioj, kai teko važiuoti stačiu serpantinų į kalną, aš nesiliaudamas keikiau silpną motoriuką, tai dabar aš pasirengęs atsiprašyti, nes kai tik tai kelias leidžiasi žemyn arba tiesiog nelieka įkalnės, automobiliukas atgyja. Ir prisiminus mano norą pasitikrinti svajonę, ar norėčiau tokį turėti Lietuvoje, tai, ką, išeina, kad Lietuvoje jis neturėtų to vienintelio trūkumo, kurį aš buvau pastebėjęs. Ir tos galios visai užtenka įvairiais režimais, kai nereikia kopti stačią įkalnę. Maloniai vairuojasi, aš jau taip pasilgu to jausmo junginėti bėgius, mechaninė dėžė, tai oi, kažkas tai tokia. Ir Mazda sugebėjo padaryti bėgių rankenėlę tokią malonę, kad jie norės laikyti rankose. Tai iš tikrųjų galėtų būti vairas neapvalus, o galėtų būti pusė vairo, tik tai kairė pusė, kairiai rankai. Nes dešinė ranka nėra kada jį laikyti. Visą laiką dešinė ranka junginėja bėgius. Pasvirimo vingiuose praktiškai nesijaučia. Tikrai važiuojant neįtin ekstremaliai, tai body rollo nėra. Jisai labai normalus, mažas, minimalus. Tikrai norėčiau, kad Lietuvos keliuose būtų daugiau kabrioletų, daugiau roadsterių. Kokia emocija, ne tik vairuotojai, bet ir keleiviams ir praeiviams. Gal mums pavyks sulaužyti mitą, kad Lietuvoje netikęs klimatas kabrioletams. Pažiūrėkit, kiek yra Anglijai kabrioletų. Tengi nei žiemos, nei vasaros per kiekvieną dieną 4 metų laikai, nežiūrint to pilna kabrioletų.